Daugiakalbystė Europos parlamente - vienas iš ES demokratiškumo pagrindų. Kiekvienas į Europos parlamentą išrinktas piliečių atstovas turi teisę kalbėti, klausytis, skaityti ir rašyti savo gimtąją kalbą. Ši galimybė per visas ES institucijas kasmet sudaro milijardą eurų, o Europos parlamento išlaidos daugiakalbystės išlaikymų siekia beveik pusę milijardo. Taigi susikerta taupimo interesas ir sakyčiau, įvairovės išlaikymo interesas. Ir neseniai britas kolega Charles Tanokas, kuris pats moka 4 kalbas, sako, vis dėlto yra tiek dalykų, kurie svarbus ir krizės laikotarpiu, ir badaujančių žmonių, ir daugybė kitų dalykų, kur galėtumėm panaudoti tos pinigus, didžiulius pinigus. Tai ir pereikim prie vienos kalbos – anglų. Na, kai kas sakytų, galima pridėti dar prancūzų, gal vokiečių, bet iš karto kyla, o kur sustoti, kodėl italų nepridėti, paskui ten lenkai sukiltų ir mes norim. Na ir tas pasiūlymas buvo balsuojamas ir buvo atmestas didelė balsų dauguma. Tai manau, kad buvo padaryta teisingai, nes ES devizas yra susivienijusi įvairovė ir tą įvairovę reikia puoselėti, reikia saugoti. Europos parlamentas – didžiausias pasaulyje vertėjų raštu ir žodžiu darbdavys, vadinamas daugiakalbystės čempionu. Vertėjų direktorate dirba apie 4000 žmonių, apie 200 iš jų – lietuviai. Na, o Europos komisijos vertimo raštu generaliniam direktoratui vadovauja lietuvis Rytis Martikonis. Tai tikrai tas kalbų klausimas, man atrodo, jis išliks toks, kaip dabar, reformų didelių nebus, o taupimo dalykai gali susitvarkyti, jeigu ateityje mokslininkai, technikos pažanga pasiūlius kažkokius automatinius vertimus, pirmiausiai raštiškus, kurie būtų pakankamai kokybiški, tai leistų ir išlaikyti įvairovę ir kartu sutaupyti pinigus.